Aš užaugęs su tais derbiais, tai man... Ta prasme, kas yra anksčiau matę ir užaugęs tais derbiais, tai tikrai daug ką reiškia. Dabar gal čia tai pastaruosius metus gal kitaip atrodo, bet visada malonu prieš rytą laimėti labai. Kaip pačiam buvo smagu matyti tiek daug Žalgirio sirgalių, šiandien buvo tribūnos ir tas triukšmas, didžiai rungtynių dalį buvo skirtas būtent jų. Ta prasme, mes visą turim pranašumą, bet kur važiuotume, mes turim fanų čia. Nežinau, kas gali pasigirti tokiais fanais. Lietuvoje tikrai niekas, Europoje ir nežinau, nes ir su mumis važiuoja daug kas. Ir vis tiek kažkur, bet kur žaisdamas girdėsi žalia baltą, kitas skanduotės, tai labai, labai malonu tikrai, kad jie, tegul kitos komandos tik pavydė. Mario, vėliau pasijungiam, tai gal pasikartosim apie rungtynės, kas šiandieną veikia komandai. Veikia, daug keitėmės viską ir taip juos išmušėm iš vėžių ir bandėm kietai žaisti. Jie irgi kietai žaidė, bet mes turbūt geriau tą išnaudojom. Mario, prie jūsų įvyko sirgalių muštynės, kaip viskas atrodė ten iš šalies? Šitai, žinot, nei tų, nei anų negalima teisinti, nes čia juokinga, aš nesuprantu, kam taip daryt, dar ypač prie aikštelės, mėto, alų, visus aplaisto, net nekaltus žmonės, nežinau. Ir vieni ir kiti turi susitvardinti, nes, kaip, jeigu kas nors tuose pirmos eilėse sėdėtų su vaikais ar ką, ir kokį vaiką aplieja, ar dar netyčia užgauni, tai kaip tada atrodo, tai reikia apie tokius dalykus pagalvoti. Ar žaidėjai kažkiek jautėsi nesaugiai tuo metu? Ne, ką ateis, duosi galvą, nebūna kitaip. Liuva žaidė malus? Kvapą užuodžiau, bet ne, ta prasme, kovos į aikštę neįsilėjo alus, tai negerai, kažkas turi, ar apsauga turi prisimti atsakomybę, kažkaip negali tai būti, visiems nėra malonu, aš nežinau, kas pasakytų, kad o gerai, taip ir turi būti, ar tenais vieni fanai vienus sumuša, ar kiti fanus, nėra gerai, smagu, kaip jie serga, viens kitam rėkoja tas skanduotės, toks ir turi būti tų fanų, toks irgi tas mūšis. Ar nepasigėdot B tribūnos šį vakarą? Aš tai tikrai nepasigėdau. Man realiai nesvarbu, čia jų reikalas. Jie serga už rytą ir jų reikalas, aš ten net nesigilinu, kas jiem buvo. Man atrodo, varžuojam tik to geriau, jeigu nebūna tų tikriausių fanų, kurie skanduoja ir taip toliau. Tuk, tuk!